Šiandieną Klaipėdoje radio stotyje La Luna pasigėsta vienos poros. Kadangi nemalonus incidentas įvyko prieš pat Valentino, tai yra meilės dieną, radijoje kilo sąmyšis. Laima, girdi, tu girdėjai reklamą. Neprastambėjo ne viena reklama. Ką aš žinau? Apie iškojus įvykio vietą paaiškėjo, kad įsimylėjėlių konfliktas galėjo būti kur kas rimtesnis nei manyta iki šiol. Be Jūratės ir Artūro pogrindyje žinomo Kastyčio slapyvardžiu iškilo grėsmė ryto programai. Labai keista, atėjau į darbą 7 valandą, visada jie būna, o šiandien nebuvo. Kas nutiko jiems? Išsintėme specialų į būrį. Apklausos liudininkus viena po kitos ėmė iškėti šios paslaptingos dramos detalės. Daugel metų žmonės bandė įminti tikrosios meilės paslaptį. Ieškojo ir čia, ir net čia. Kai tik manydavo sutikę meilę, jie apsimesdavo nepažįstama. Tikrosios meilės ieškojo ir marės valdanti Jūratė. O vaitoja, ašaroja, tai Jūratė nelaiminga. Atsiminusi Kastytį, bet ji tvirtai žinojo. Niekas jo širdies nesušildys, tik tas vienintelis – Kastytis. Tuo metu Kastytis irgi meilės ieškojo, nors labiau tikėjo, kad meilė pati yras. Taip ir laukė jie vienas kito – Jūratė nemarioji ir Kastytis baltalytis. Tik staiga, kai perkūnas iš giedro dangaus – Ir vėl trenkė Kastyčiui mintis, kas ta mergelė, kurios skaistus veidas ana ten kabėjo. Taip, tai ji nudžiugo Kastytis, ir meilės kvaitulio pagautas ėmė karštai dėkoti dangui, kad jam Jūratę atsiuntė. Tik kur ją rast? Kur ieškot? Tuo metu Jūratė į žinę atsiuntė pati jūra, dangus ir vėjas. Tai jis, mano dieviškos didybės, pamilėta žemės sūnus, nudžiugo Jūratė, nušvito josio širdis, ir meilė pajutus iškeliavo pas jį. Štai ji, tikroji meilė, kurios mes vis ieškom, vis bėgam, skubam, ir paniškai bijom nesurasti. O jie čia pat, visai šalia, draugo akise, mylimojo lūpose, tėvų veiduose ir vaikų šypsenose. Viskas gerai, kas gerai baigėsi. Naujausiais duomenimis Jūratė ir Artūras laimingai grįžo į studiją ir nuo pat ryto neleido visai Klaipėdai miegoti. La Lunai, įsimylėjęs ir laimingas, išdrūnas naujokas.